nuostabiais muzikos garsais pradedame naujųjų mokslo metų atidarymo šventę. Nauji mokslo metai buvo pašventinti lietumi. Nuo pat ryto dangus prakiuro, todėl mokslo metų pradžios šventė pirmą kartą vyko ne universiteto kiemelyje, o bibliotekoje. Biblioteka, ko gero, dar niekada nebuvo tokia sausakimša. Susirinkusiųjų į iškilmingą renginį laukė staigmena Šiaulių universiteto rektorius. Pirmą kartą bendruomenės ir svečių akivaizdoje skaitė priesaiką studentams. Aš, laikinasis Šiaulių universiteto rektorius Donatas Jurgaitis, pasižadu mylėti studentą taip kaip savo artimą. Pasižadu mylėti studentus taip kaip savo artimą. Pasižadu nepraleisti nei vieno studentiško renginio. Pasižadu nepraleisti nei vieno studentiško renginio. Priesaiką pasirašo Šiaulių universiteto laikinasis rektorius Donatas Jurgaitis. Buvo labai jauku, kaip gražiai pasakė, vos ne kaip bičio vilys, čia daug aukštų yra. Ir optimistiška šventė, manau, kad tas jaudulys, kaip čia mums seksis toliau, pamažu gal blėsta. Ir aš tikiu, kad tiek mūsų universiteto vidaus pastangomis, tiek išorės pokyčiais mes turbūt gyvuosim ateity dar geriau. Kiekvieno rugsėjo pirmoji, tai yra rudens šventė, tai yra pati svarbiausia akademiniai bendruomeniai šventė, nes tai yra naujų darbų pradžia. Po vasaros, palsėja, su gera nuotaika, visada akademinės bendruomenės žmonės, pirmiausia, jie kimba į naują darbą. Tai tą progą, žinoma, aš norėčiau visiems linkėti, kad ta nuotaika neišblėstų per pirmuosius mėnesius, kad jie būtų visus mokslo metus, kad mes būtume darnus, susiklausę ir siektume pačių aukščiausių tikslų. Studentai taip pat? Taip, būtinai. Studentai, be studentų nėra dėstytojo, be dėstytojo nėra studentų. Jų partnerystė, jų bendradarbiavimas turi pasiekti naujus horizontus. Turi būti atrasta kažkas naujo, kažkas tokio nebūto, netikėto. Tada mus visus, tai yra visa universiteto bendruomenė, lydės akademinė ir kitokia gyvenimiška sėkmė. Na, o rektoriau, šiuos mokslo metus pradedate irgi netikėtai turbūt. Pirmą kartą perskaitėte studentams priesaiką. Taip, šita naujovė tokia džiugi, tokia staigmena man, bet studentai, ką jau sugalvojo, tai reikia pažadėti. Jaunimas žino, ko nori, jie tikrai ateina turėdami tam tikrus tikslus, lūkesčius ir viltis. Aš suprantu, kad ta priesaika bus įvykdyti pakankamai kai kurios punktus sunku, bet aš stengsiuos. Praleisk mane.